Už nubalsavo ne 91% mūsų. Ir 2004 metų gegužės 1-ąją prisijungėme prie tų, kuriems rūpi žmogaus laisvė, orumas ir lygybė. Kadenciją baigusi prezidentė Dalia Grybauskaitė patvirtina. Tapome tvirtesni ir saugesni. Didžiuokimės Lietuvos pažanga. O mes ir toliau nenustojame stengtis ir tikime savo laisvės banga. Labas visiems stebintiems projekto Laisvės banga atvira istorijos pamoka. Moksleivių mokytojų turbūt jau nebestebina toks formatas, kai mokytojai vienoje ekrano pusėje, moksleiviai kitoje. Ir dabar įsivaizduoju, kad jau šiandien buvo ir lietuvių, ir matematika virtualiai, ir dabar, artėjant laisvai dienai, reikia dar kalbėti apie Europos Sąjungą, apie kurią atrodo tiek daug skaityta ir istorijos, ir geografijos vadovėliuose, bet tikiu, kad su čia esančiais pašnekovais tikrai įdomiai pasišnekėsim. Kodėl apie Europos Sąjungą šiandien kalbam? Todėl, kad prieš 16 metų, gegužės 1-ąją, Lietuva tapo Europos Sąjungos nare. Ir dar turiu pasakyti, kad ši atvira istorijos pamoka yra ketvirtoji projekto Laisvės banga pamoka. Ir LRT įgyvendina kartu šį projektą su Jungtinių Valstijų ambasada. Pamoką padėjo parengti ir Europos komisijos atstovybė, o ją stebi Marijampolės Sūduvos mokyklos mokiniai. Linkėjimai mums, ką tik pasidėjau telefoną savo už nugaros, tai reiškia, kad labai lauksim ir jūsų klausimų ir esam čia tokie visi skiduoti, skydas krenta nuo galvos, bet tikėkimės, kad kaip nors atlaikysim. Aš esu LRT žurnalistė Rūta Kupetytė, o šalia manęs jums visiems gerai pažįstama dainų atlikėja, kurėja. Monika Linkytė, Monika studijavo Didžiojoje Britanijoje, taip pat dalyvavo Eurovizijoje ir dar visko būtų galima daug, daug pasakoti, o kitoje pusėje Europos komisijos atstovybės Lietuvoje vadovas Arnoldas Pranckevičius, kol nepažinojau Arnoldo, man visi sakė Rūta, žinai, čia yra žmogus vienas daugiausiai arba net daugiausiai iš Lietuvos pasiekusių Europos Sąjungos institucijose. O man susidarė toks įspūdis, kai Arnoldą pamačiau, kad Arnoldas gali būti ir čia, ir čia, ir čia, ir čia vienu metu. Ir dabar net, kai Arnoldas yra čia, tai nenustepčiau, kad dar jį galima būtų pamatyti kitose ekranuose, išgirsti per radiją ar dar kur nors. Ir Arnoldai iš karto turiu klausimą pačiam. Dabar mes turim tokią įdomią situaciją. Virusas, sienos susidarė, visi jau buvom pripratę 14 metų, kad galim keliauti visur laisvai po Europos Sąjungą. Kiek dabar šita situacija pačiam primena tą situaciją, kai Lietuva nebuvo Europos Sąjungoje, kai sienos buvo uždaros? Sveiki moksleiviai, labas Monika, labas Rūta, tikrai malonu būti šiame projekte. Ir tikrai yra paradoksas, kad šiandien praėjus 16 metų po narystės Europos Sąjungoje, mes esame situacijoje, kurioje yra laikinai uždarytos sienos. Laikinai uždarytos ir vidinės Šengeno sienos, ir išorinės Europos Sąjungos sienos. Ir turbūt ypatingai jaunai kartai, dabar mokykloje besimokančiam jaunimui, tai yra fantastiškas pavyzdys, koks pasaulis buvo prieš tai. Koks pasaulis buvo jų tėvų ir senelių laikais, ypatingai Sovietų Sąjungos okupacijos laikais, kai apie keliones laisvai pasaulyje buvo galima tikrai pasvajoti. Ir ypatingai kaip sunku buvo jau žengiant pirmuosius laisvės ir nepriklausomybės žingsnius iš tikrųjų tapti visaverčiais pasaulio piliečiais. Kaip reikėdavo kiekvieną kartą pergyventi pasienyje tarp Lietuvos ir Lenkijos, tarp Lenkijos ir Vokietijos, ar tave praleis ar ne. Kiek pats daug... prisimenat tą laiką, kai reikėjo vizų? Aš pirmą kartą išvykau užsienį 23 metais su Panevėžio vaikų ir jaunimo teatru į gastroles, tai mes su to autobusu valandų valandą stovėdome tuose pasieniuose. Ar ne? Ir kiekvienas žmogus būdavo tikrinamas labai, labai atidžiai. O Vilniuje prie ambasadų ir Amerikos ambasados, ir Vokietijos ambasados žmonės dažnai nakvodavo tam, kad lauktų vizų. Tai tas pasaulis atrodė sunkiai įsivaizduojamas. Tačiau štai pandemija, COVID-19, mus sustabdė, ar ne, ir laikinai įvedė sienas, ir turbūt šiandien ypatingai mes galime įvertinti, kokia didžiulė yra laisvė keliauti, ir laisvė judėti, ir kaip mums tai yra svarbu, kaip laisviems piliečiams. Aš čia paskaičiavau, kad moksleiviams, kurie dabar mus žiūri, devintokams, dešimtokams, 2004 metais, kai Lietuva tapo Europos Sąjungos nare, buvo 0 metų, arba vos keli mėnesiai, tai čia toks įdomus faktas, kad iš tikrųjų dalis tų moksleivių net nebuvo gimę, kai Lietuva tapo Europos Sąjungos nare. Tuo metu Monikai 2004 buvo 12 metų, Arnoldui 24, jeigu gerai suskaičiavau, jeigu ką taisykit mane. Skirtinguose tokiuose gyvenimo etapuose buvo Monika,
kaip pati prisimenat tą dieną, atsimenat apskritai? Aš tą dieną, kai įstojom į Europos Sąjungą, tikrai labai labai ryškiai atsimenu, nors man buvo 12, bet taip sutapo, jog aš su savo kolektyvu, kurį lankiau tuo metu, kuriame dainavau, mes buvome pakviesti į lietuvių bendruomenę Düsseldorfe ir mes tenai dainavome toje šventėje, tai tikrai nuotaika buvo labai džiugi, nors galbūt kaip 12 metų aš tikrai ne visai aiškiai supratau, kas ta Europos Sąjunga, kas čia dabar bus, kaip viskas keisis, nes, na, kaip 12 metų vaikui, paaugliai, man iš tiesų tikriausiai rūpėjo visai kitokie dalykai, labiau po medžius karstytis ir dainuoti, bet tas momentas ir ta diena ir tas buvimas Vokietijai iš tiesų kažkaip leido šiek tiek pažinti, suprasti ir kažkaip susimastyti, kas čia dabar tas Lietuvos ir mūsų visų laukia. Arnoldai, pačiam, kaip minėjau, buvo 24. Kokia buvo ta diena? Na, aš tuo metu baiginėjau savo magistro studijas Paryžiuje. Ir... Abu buvot ne Lietuvoj, iš tikrųjų, Europos Sąjunga ir iš karto ne Lietuvoje. Mes jau prieš narystę Europos Sąjungai norėjome išbandyti, ar ne, tą laisvę ir iš tikrųjų tas galimybės, kurios atsivėrė, ar ne, pasaulyje. Ir aš negalėjau nustikti vietoje. Aš galvojau, taip, Paryžius yra nuostabi vieta, bet aš tą dieną, gegužės pirmąją 2004 metais, negaliu būti Paryžiuje. Aš turiu būti arba Vilniuje, Lietuvoje, kur visi švenčia narystės pradžią, arba Briuselė, kuris yra simboliška, ar ne, Europos Sąjungos sostinė. Briuselis yra arčiau Paryžiaus, todėl sėdęs į traukinį ten nuvykau. Ir ten praleidau visą dieną. Jau prieš tai buvau stažavęsis Europos parlamente, dėl to turėjau ten daug bičiulių, daug draugų ir daug lietuvių draugų, kurie buvo patys pirmieji lietuviai dirbantys Europos institucijose. Ir tikrai buvo nuostabi diena, fantastiški koncertai, Briuselio gatvėse, Briuselio parkuose, daug balionų, daug ansamblių iš visų valstybių. Ir kaip tik vakare šventė Lietuvos ambasadoje, kur mes padarėme dabar jau turbūt istorinę nuotrauką su prezidente Grybauskaite. Moksleiviai, man atrodo, ją ką tik matė, nes ekrane matot ir Monikos, ir Arnoldo įvairiausių jaunystės, vaikystės vaizdų. Ir tuo metu Dalia Grybauskaitė buvo pradėjusi savo karjerą Europos komisijoje, dar ne kaip komisarė, bet kaip stažuotoja komisarė. Ir tuo metu net buvo sunku įsivaizduoti, ar ne, kad po 5 metų ji taps Lietuvos prezidentė. Dėl to ta nuotrauka tokia labai įdomi, pirmoji komisarė nuo Lietuvos ir būtent tą dieną, kai mes įstojame Europos Sąjungą. Monika, kada pati suvokėt, kad štai Europos Sąjunga čia gal visai ir nieko geras dalykas, nes turbūt nebuvo to tokio suvokimo, kad štai iki 12 metų buvo vienoks gyvenimas, o dabar jau viskas kitaip prasideda. Tikrai tokio suvokimo nebuvo. Aš manau, kad labai palaipsniui, nes aš augau ir Lietuva Europos Sąjungoje taip pat augo kartu, manau, su manimi, tai mes tokiai labai gražiai draugystai augam ir dar, manau, vis augam kartu. Tai gal labiau iš dabartinės pozicijos, taip retrospektyviai žiūrint, aš galiu suprasti ir pažinti tuos skirtumus, kaip atrodome mes, Lietuva, visuomenė, iki Europos Sąjungos ir kaip dabar tas toks laisvės pojūtis, laisvės gūsis, koks jis yra skanus ir kaip aš net nebeįsivaizduoju savęs be jo. Ir kaip pradžioje kalbėjome apie tą sienų uždarymą, tai iš tiesų man jis irgi yra toks net psichologiškai sunkus suvokti, kaip aš dabar neturiu galimybės išvykti, negaliu planuoti kažkokias išvykos laisvai, nes tai yra absoliučiai toks priimtinas atrodo dalykas man. Tai kaip ir sakiau, man atrodo, kad tas Europos Sąjungos pažinimas, jis vystės kartu su manim, augo kartu su manim. O ar pačiai įstojimas į Europos Sąjungą Lietuvos atrodo sėkmės istorija, žiūrint iš šiandieninės perspektyvos? Aš manau, kad vienareikšmiškai, nes be Europos Sąjungos, Lietuvos buvimo Europos Sąjungoje, man atrodo, kad mes kaip visuomenė nebūtumėm dabar žymiai laisvesni, tvirtesni, kaip minėjo mūsų prezidentė Dalia Grybauskaitė prieš tai šitame gražiame intro. Aš kaip kūrėja tikrai nebūčiau turėjusi tokių galimybių, kurias išbandžiau, kurias turėjau
Eurovizija, mano studijos užsienį, tai aš net nenorėčiau ir bijočiau pagalvoti apie tai, kaip aš, kaip muzikantė, kaip kūrėja, kaip žmogus turėčiau ir atrodyčiau toje Lietuvoje be Europos Sąjungos. Aš priminsiu moksleiviams, mūsų stebintiems ir mokytojams, ir ne tik moksleiviams, visiems, kurie stebit, kad labai labai laukiam jūsų klausimų. Turit unikalią galimybę tiek Monikai, tiek Arnoldui užduoti visus jums rūpimus klausimus. Ir kritiškus, ir nekritiškus, pasidžiaugt, papeikt norit, ką nors Europos Sąjungoje, tai rašykit būtinai. Arnoldai, mes pavadinom Lietuva Europos Sąjungoje kelionę namo šitą savo pamoką. Ir pats labai akcentavot tą kelionę namo, kodėl tai yra kelionė namo, kaip jinai prasidėjo, kaip vyko, nes nebuvo jau tokia paprasta ta kelionė namo, tam, kad šalis taptų Europos Sąjungos nariai, jinai turi įvykdyti gausybę reikalavimų. Tikrai taip. Ir norėsiu pabrėžti tą faktą, kad mes kaip valstybė, kaip tauta, visada buvom Europos dalimi, ar ne, mūsų visa istorija, visa civilizacija apibrėžta Europa, mūsų kultūra, mūsų architektūra, mūsų miestai, mūsų literatūra. Ir turbūt ir moksleiviams svarbu tą suvokti, kad mes nesame Europoje tik tai 16 metų. Mes tikrai buvome jėga ir prievarta išplėšti iš Europos per tiek carinę, tiek ir sovietų okupaciją. Nacių okupacijos metu mes išgyvenome baisų karą čia. Ir iš tikrųjų, ta kelionė atgal vyko labai ilgai ir per sovietų okupaciją, ir per rezistenciją. Ji vyko ir Baltijos kelyje, ir kovo 11, ir sausio 13. Aš manau, jau tada buvo tie tikrieji pirmieji žingsniai keliaujant atgal į namus, kuriuose mes ir turėjome būti. Ir kaip minėjote, tas kelias buvo labai sudėtingas. Dar 95 metais pirmą kartą tuometinis prezidentas Brazauskas parašė aplikacijos laišką Europos Sąjungą, ar ne, tuo metu Europinė, Europos ekonominė bendrija. Ir aš galiu įsivaizduoti, kaip atrodė Briuselio pareigūnų veidai tuo metu, kai Lietuva, Latvija ir Estija pasiprašo į turtingiausią ekonomikos klubą 95 metais. Tai yra panašiai kaip iš kaimo pradžios mokyklos stoti tiesiai ir Harvardą, ar ne, neišlaikius egzaminų. Tai buvo nuostabi drąsa, fantastiškas pasikėjimas savimi ir turbūt tas tikėjimas, kad mums viskas pavyks. Ir tas tikėjimas ir padėjo, nes tuo met sekė 10 metų labai sudėtingų namų darbų, labai sudėtingų derybų, tikrai labai daug teko perimti ypatingai Europos Sąjungos teisino, taip vadinamo aki communautaire, tam, kad mūsų visi standartai atitiktų Europos Sąjungos ir aplinkosaugos, ir vartotojų teisių, ir žemės ūkio, ir transporto, ir energetikos, ir visose kitose srityse mes darėme be galo daug namų darbų tam, kad įstoti Europos Sąjungą. Tad tai nebuvo lengva ir tai nebuvo tikrai savaime suprantama ir buvo daug rezistencijos ir skepticizmo taip pat kitose valstybėse, nes vis dėlto tai yra vienintelės buvusios Sovietų Sąjungos valstybės, kurios padarė visą kelią, visą tranziciją nuo Sovietų Sąjungos iki NATO ir Europos Sąjungos, ar ne, visiškai išsilaisvinusios iš to sovietinės okupacijos ir to mentaliteto. Tai šiandien žiūrėdami tai, manau, mes turėtume suprasti, kad tai buvo vis dėlto ir stebuklas. Tai nebuvo savaime suprantama, įvyko stebuklas prieš 16 metų, kad mums pavyko vis dėlto įstoti. Čia aš dabar prisiminiau kažkada Ukrainos aukščiausioje radoje pasakytą vieno nario frazę, kai aš paklausiau, ar Ukraina nori Europos Sąjungą, kada jūs čia būsite Europos Sąjungoje. Čia buvo, nežinau, prieš kokius 5-6 metus, tada atrodė, kad čia viskas taip gal ir paprasčiau, ir Ukraina arti tos Europos Sąjungos, nors irgi daugybė namų darbų reikia įgyvendintis, tada žiūri taip į mane ir sako, Rūta. Dabar, sako, tu įsivaizduok, yra švarus, gražus, prabangus kambarys. Ir štai ateina didžiulis dramblys. Jis čia taip pavadino Ukrainą, kuris turi daugybę problemų, visko išsispręsti. Tai įsivaizduok, koks ilgas mūsų kelias yra link Europos Sąjungos. Mes apie šitas šalis dar pasišnekėsim, kurios nori į Europos Sąjungą didžioji gyventojų dalis. Bet šiek tiek noriu prie jūsų asmeninių patirčių nukeliauti. Monika, jūs studijavot didžioji Britanijoje, Britų ir Airių muzikos mokykla. Kaip reikia tiksliai pavadinti? British-Irish Music Institute. Žodžiu, bet tai yra viena garsiausių ir viena stipriausių, geriausių tokio tipo mokyklų pasaulyje. Ir išvažiavot iš Lietuvos, studijuoti Lietuvoje pabandėt, tada ten sunku buvo priimti tą sprendimą. Man asmeniškai tikrai buvo sudėtingas sprendimas išvykti iš Lietuvos, nes Lietuvoje jau buvo prasidėjusi mano karjera, tai
jis net ir iš asmeninės, labai asmeninės pusės buvo toks su dideliais pasvarstymais, su dideliais kitų žmonių nuomonių siūlymais ir dideliais siūlymais pasvarstyti, ar tikrai verta, bet aš vienareikšmiškai džiaugiuosi šito sprendimu, nes, nežinau, kai turėjau tokią galimybę kažkada paauglystėje stebėtus žmonės YouTube'ės platformoje sutikti sėdinčius šalia manęs, galinčius iš jų mokytis, nes mano vienas iš mylimiausių dėstytojų, su kuriuo mes tikrai net dabar labai gerai sutariam, yra Femi Temovo. Jis grojo su Amy Winehouse, rašė su ją kartu dainas, tai čia man buvo visiškas stebuklas. Ir, nežinau, vienas dėstytojas, irgi labai aiškiai atsimenu šitą paskaitą, šiek tiek vėlavo, sako, tai aš čia ką tik iš susitikimo su Spotify įkūrėjais ten turėjom tokį pokalbį. Tai toks prisilietimas prie industrijos, ne tik šitos mažos Lietuvos, bet tokios jau gal pasaulinio konteksto muzikos industrijos man buvo labai didelė patirtis, už kurią aš esu labai labai dėkinga, pati savo, kad priėmiau šitą nelengvą sprendimą. Ir be abejo, kad aš esu dėkinga ir Europos Sąjungai, nes be jos nebūtų vykę šitų gražių mano patirčių, kurias aš parsivežiau čia į Lietuvą. Nes skraidyti teko labai labai daug, tai irgi tas skraidimas toks be Europos Sąjungos būtų buvęs labai sudėtingas. O pasijutot ten labiau europietę, vis tiek kitokia aplinka, daugybė žmonių iš įvairiausių šalių? Vienareikšmiškai. Pažinti kultūras vienoj tokiam multikultūriniam mieste iš vis gyventi 3 metus, aš ten praleidau 3 metus. Man asmeniškai tikrai labai labai nuostabi patirtis, nes vienas kursiokas brazilas, kitas švedas, trečia dar iš kokios nors visai kitos šalies. Tai atrodo galbūt, tarkime, iš Europos tokie kažkokie kursokai turėtų neturėti labai didelių kultūros skirtumų, bet mes jos atpažinom. Tai nežinau, man atrodo, kad tokios laisvės dar didesnės, nors ir Lietuvoje, man atrodo, mes tikrai jas turim žymiai daugiau, negu turėjom prieš 16 metų, bet pabuvimas tam tokiam dideliam mieste su begalė skirtingų kultūrų, jis atneša tos laisvės pojūtį dar stipresnį. Dabar, kai jauni žmonės nori išvažiuoti, tai seneliai, tėvai sako, nu tai čia išvažiuosi, negrįši, nebematysim tavęs. Ir tam tikra prasme viena vertus džiaugiasi, kad išvažiuoja, kad pamato kitų kultūrų, bet iš kitos pusės bijo, kad negrįš. Jūs štai tas pavyzdys, kuris grįžot, žinojot, kad grįšit, ar kažkaip perspektyvai vėlesnėje viskas tas pasimatė? Ne, mano tikslas išvažiuojant buvo prisisemti kuo daugiau įmanomos patirties ir jie dalintis. Ir kas man labai džiugu, kad kaip jau minėjau prieš tai, man atrodo, kad aš augau kartu su ta Europos Sąjunga Lietuvoje ir man ne bet taip atrodo, kad na, yra Lietuva tokia uždaryta savo kažkokiam sienom ir yra Europa. Man atrodo, kad mes tas sienos ir tos langus stengiamės kuo atviriau atidaryti ir tų sienų kažkokių nebelabai ir lieka. Tai tas išvykimas, grįžimas yra labai sąlyginis, man labai norėjasi ir vis dar norisi ir Lietuvą atvežti į Europą ir Europą atvežti į Lietuvą. Ir kad kažkaip nebūtų to užsidarimo savy. Ir aš labai stengiuosi tai daryti, tai mano kontaktai kažkokie, mano draugystės ir pažintis, nežinau, su to pačiu London Community Gospel Choru, jis niekur neužsibaigė. Ir visi įrašai, visa muzika neturi kalbos ir ji gali toliau vystytis tiek Lietuvoje, tiek Londone, tiek bet kuriam kitam Europos krašte.
Arnoldai, jau mūsų pačioje pokalbio pradžioje minėjau, kad esat vienas daugiausiai ES institucijose pasiekusių lietuvių. Dabar teks išvardyti visus tos nuopelnus ir kas pačiam atrodo svarbiausia. Ir dabar štai žiūri mūsų moksleiviai ir galvoja, noriu būti kaip Arnoldas, noriu gyventi Briuselį, skraidyti tarp Lietuvos ir Briuselio, ką reikia padaryti. Na, tikrai nereikia būti Arnoldu Pranckevičiumi, reikia būti savimi. Rūta Kupetytė, reikia būti savimi. Taip. Aišku, na, tikrai klausytis turbūt įdomių istorijų, įkvėpti save, mokytis ir svajoti, bet tikrai nekartoti kitų žmonių. Mes visi esame labai individualūs, unikalūs, mūsų kiekviena istorija yra ypatinga, kiekviena istorija yra unikali. Kiekviena istorija turi ir labai daug sunkumo, ir ašarų, ir kančios, bet ir tikrai labai daug džiaugsmo. Tad kiekviena ir ta tai vadinama sėkmės istorija turi dažniausiai už jos be galo daug darbo, ar ne? Ar tai būtų muzikoje, absolutely, ar tai būtų žurnalistikoje, ar diplomatijoje. Bet iš tikrųjų, kas yra smagu ir ką sakė Monika, kad tos galimybės dabar niekada nebuvo didesnės negu šiandien. Na, aš nekalbu apie pandemijos, tai kotarpis yra labai ypatingas, pasibaigsta pandemija, bet iš esmės šiandieninis žmogus Lietuvoje niekada neturėjo tiek daug laisvių kurti, tobulėti, reikštis, mąstyti, bendrauti su visu pasauliu kaip dabar. Ir tuo turbūt yra žavu, ypatingai dabartiniai jaunai kartai, gyventi šiuo laikotarpiu. Ir kartu jau nebeturėti tų galbūt kompleksų, kuriuos vis dar turi, tarkim, ir mano karta, nes mes vis dar gimėme Sovietų Sąjungoje, nors ačiū Dievo, jinai mūsų daug nesugadino, mes labai greitai tapom laisvas vaikais ir stebėjome valstybę brestant, kaip ir mes brendome kartu, mes baigėme mokyklą ir valstybė baigė mokyklą, mes baigėme universitetą ir valstybė baigė universitetą, tačiau vis dėlto vis dar yra tų šiek tiek nepilnavertiškumo kompleksų, šiek tiek susikaustimo kompleksų, taip vadinamų homo sovietikus ir homo periferikus kompleksų, kur mes šiek tiek per daug save nuvertinam ir jaučiamės esą kažkur periferijoje. Tai to, manau, jaunoji karta nebeturi. Jie jaučiasi atviri pasauliui, Europos piliečiai, bet kartu išlaikė didžiulę meilę savo kraštui. Ir tai yra nuostabu, kai tu gali suderinti tą atvirumą, galimybei ir rizikai ir kūrybiškumui, bet kartu mylėti savo tėvynę. Arnoldai, aš vis tiek noriu dar išpešti, su kokiais pareigūnais Europos Sąjungos teko dirbti. Na, iš tikrųjų, mano europinė jau institucijose kelionė tęsiasi jau 14 metų ir 11 iš jų buvo Europos parlamente, be galo įdomiojo institucijoje, pačiame spalvingiausiame ir turbūt ir klaidžiausiame daugia kalbiškiausiame parlamente pasaulyje, taip. Ir ten aš buvau užsienio politikos patarėjas dviejų pirmininkų, Jerzy Buzeko ir Martino Šulco, Lenko ir Vokiečio, konservatorius ir socialdemokrato, buvusio premjero ir buvusio knygininko, politikos džentelmenų ir politikos žvėries. Tai tarptų dviejų džentelmenų aš tikrai mačiau fantastišką Europos įvairovę, kokie jinai yra įdomi, kokie jinai yra įvairia pusė, kokie mes skirtingi, bet nepaisant to, kad mes tokie skirtingi, mes sugame susitarti ir ieškoti kompromiso kasdien. Na, o jau 3,5 metų esu čia Vilniuje ir labai džiaugiuosi, būdamas čia, atstovaudamas Europos komisijai ir turėdamas ypatingai galimybę bendrauti tiek daug su žmonėmis. Nuo studentų, gimnazistų iki seniorų ir įvairių kitų visuomenės grupių. Tai buvimas namie ir gebėjimas dalinti savo patirtimi negali būti nieko geriau. Bet vis tiek štai atvažiuoja jaunuolis iš Lietuvos, praėjęs daugybę konkursų, išlaikęs daugybę testų. O ten politikos grandai, ar lengva jiems yra įrodyti, kad galiu patarti, kad aš žinau, apie ką kalbu, kad galit manimi pasitikėti? Man rodosi, daugelį mūsų, kurie yra studijavę užsienyje ar dirbę užsienyje, pačioje pradžioje buvo labai nelengva. Dažnai reikėdavo dvigubai daugiau įdėti darbo, kad tave pastebėtų. Dvigubai geriau pasirodyti, kad tu gautum tą stipendiją mokslui, ar ne? Ar pakliūtum į dėmesį vieno ar kito vadovo. Tai žinoma, bet ta pastanga tave išgrūdina ir tu jautiesi daug stipresnis. Ir turbūt ir mes atvažiavom stipresnį, nes mūsų, na, turbūt kūne ir protė yra sutelktos viltis visų buvusių kartų. Mūsų tėvų ir senelių, kurie negalėjo to daryti. Ir aš kiekvieną kartą, kai būdavo sunku, aš galvodavau apie savo ypatingai tėvo šeimą, kuri užaugo Sibire, ar ne tėvas užaugo Sibire, tremtyje, jo mama ten mirė,
ir jis jos palaikus parsivežė tik sąjūdžio laikotarpiu. Aš galvoju apie mamos tėvų irgi labai sunkią dalį karo metu. Ir visa tai mane stiprindavo. Aš galvodavau, jeigu tie žmonės ir mano šeima artima išgyveno tokius dalykus, man neišgyventi ir skūstis būtų tiesiog nuodėminga. Aš negaliu to daryti, aš ir negaliu kartu išbarstyti tų galimybių keliavimo, studijavimo, darbo, užsienio ir grįžimo namo į Lietuvą ir dalinimosi patirtimi, nes aš turiu tą galimybę, o jie to neturėjo. Monika, kiek pačiai reikėjo pasakoti, kas yra Lietuva, kad jinai yra Europos Sąjungoje, kokia Lietuvos ta praeitis buvo? Aš labai džiaugiuosi, kad išprusę žmonės matyti aplink mane buvo susidarę, tai labai kažkaip jiems pasakoti ir žemėlapį atsivertus rodyti, kur yra Lietuva, neteko. Man atrodo, kad jau mano, bent jau aplinkoje, mano užsieniečiai draugai, tai atpažįsta Lietuvą, gal jas neidentifikuoja ir be abejo, kad mes nesame ta didžioji, nežinau, Europos valstybė kaip Vokietija, kurią būtų galima taip lengva ranka apibūdinti. Bet man atvykus iš Lietuvos, tai dar šiek tiek buvo tokio šiokio tokio nepilnavertiškumo kažkokio jausmo, kur ne jiems reikia pasakoti, kas yra Lietuva, bet man norisi papasakoti, kad ne, tai čia su mumis viskas gerai. Bet laikui bėgant, aš kažkaip, man atrodo, vis sustiprėjau ir pajaučiau, kad man nereikia gintis, kad aš esu iš Lietuvos, kad aš esu absoliučiai pilnavertiškas Europos pilietis, Europos pilietė ir Lietuva. Dėl to, kad jinai yra maža, dėl to, kad jinai yra tik skaičiuojant, na, jau dabar 16 savo metus Europos Sąjungoje, nėra prastesnė už visas lyderiaujančias Europos šalis. Turbūt kiekvienas yra matęs tas lenteles prie bibliotekų, muziejų, kelių, kad štai sutvarkyta iš Europos Sąjungos pinigų, bet man patiko Arnoldo mintis viename interviu perskaityta, kad pačiam tai visai ne keliai ir ne bibliotekos yra Europos Sąjunga, o ta laisvės idėja. Ar lengva pajusti tą laisvės idėją Europos Sąjungoje? Man rodosi, mes kartais užmirštame, kad tikrai fundamentaliai Europa yra apie taiką ir apie laisvę. Ar net yra taikos projektas, kuris gimė iš garsiosios Žano Monė ir Roberto Šumano idėjos sujungti dvi karo pramonės, plieną ir anglį tam, kad sulieti, na, iš esmės bendradarbiavimo įrankį, ar ne, Europos, vieningos Europos projektą. Tai tą taiką mes dažnai priimam per daug savaime suprantamų dalykų ir laisvė taip pat. Ir ypatingai, kai lankausi mokyklose, aš dažnai irgi, na, moksleiviams bandau apie tai kalbėti ir provokuoju juos mintimi, kad tik 40 km nuo Vilniaus, visai šalia čia, yra valstybė, mūsų kaimynė valstybė, kurioje nėra demokratiškų rinkimų, kurioje nėra laisvos spaudos, ar ne, kur visi rinkimai jau 30 metų yra nuspėjami ir kur laimi tas pats žmogus. Ir kaip mes greitai, na, jau prarandame tą supratimą, kad yra didžiulė laimė būti laisvu žmogumi, kur tu neturi bijoti, kad tave rytoj uždarysi kalėjimą dėl kitos nuomonės, kur tu neturėtum bijoti dėl savo idėjų, kur gali kurti ir reikštis. Ir tai yra labai svarbu. Ir fundamentaliai narystė Europos Sąjungoje, manau, įtvirtino mūsų laisvę ir nepriklausomybę. Tai skamba paradoksaliai, nes stodami Europos Sąjungą mes turėjome atiduoti dalį savo suvereniteto, ar ne? Visos valstybės tą daro dėl bendro reikalo. Tačiau, kai tu dalį savo suvereniteto atiduoti bendram reikalui Europos Sąjungoje, tu iš esmės išsaugai visą savo suverenitetą ir visą savo nepriklausomybę, nes tu gauni saugumo garantiją to labai svarbaus bloko. Ir tu turi draugų, tu nebesi vienui vienas, tu turi labai gerus draugus vakarų pasaulyje. Gerai, Lietuva įstoja 2004 gegužės pirmąją Europos Sąjungą, bet tai dar ne viskas, sienos iš karto neatsidaro, euro neturim. 2007-aisiais Šengeno erdvė atsiveria Lietuvai, jeigu dabar supainiosiu datas, tai man bus galima dvejetą parašyti, tai Arnoldai tada reikės pataisyti. 2015-aisiais įsiveda eurą, teisingai kol kas viskas sakau? Fantastiškai. Labai gerai, man iš karto ramiau. Ar tai reiškia, kad įstojus į Europos Sąjungą dar nuolat yra Lietuvai
Lietuvai alsuojama į nugarą, kad turit padaryti tą, kad taptumėt Šengeno erdvės dalyvių narių. Vėliau dar reikia padaryti tą, tą ir tą, kad gautumėte eurą. Be jokios abejonės, nes įstojimas Europos Sąjunga nėra kelionės pabaiga, tai yra kelionės pradžia. Ir tie žmonės galbūt, kurie balsavo referendume ir labai stipriai, ar ne, 91% už narystę Europos Sąjungoje, gal kai kurie galvoja, kad jau rytoj bus rojus, jau rytoj viskas bus gerai, nereikės dirbti, taip niekada nėra gyvenime. Ir iš esmės aš dažnai Europos Sąjungą lyginu irgi su universitetu. Tai yra labai geras universitetas, kaip Oksfordas ar Harvardas. Ir ten tau įstojus, tu arba gali fantastiškai pasinaudoti tą galimybę, eiti geriausias paskaitas, rinkti geriausius dėstytojus, praleisti daug laiko laboratorijos ir prie gerų knygų, arba tu gali išvaistyti savo laiką ten. Viskas priklauso tik nuo tavęs kaip asmenybės ir čia viskas priklauso nuo tavęs kaip valstybės. Ir dėl to kiekviena valstybė turi labai skirtingą patirtį Europos Sąjungos viduje. Skirtingų metų, ar ne, pavyksta įstoti į Šengeną ar į Eurozoną, ar vykdyti reformas, skirtingai sekasi augti. Lietuva, tarp kitko, turėjo labai gerą patirtį, nes Lietuva buvo labiausiai ekonomiškai augusi valstybė iš visų 2004 metais įstojusių 10 valstybių. Ir tas greitis tiek įsijungimo į Šengeną, tiek į eurą irgi buvo pakankamai įspūdingas. Kas įdomu, kad Lietuvos žmonės šiandien Šengeno narystę laiko svarbiausia Europos Sąjungos vertybė. Net 9 iš 10 žmonių Lietuvoje mano, kad laisvas judėjimas yra svarbiausia, kas yra apie Europos Sąjungą. Ir euro įvedimas prieš 5 metų, na, buvo matomas kiek kitaip, ar ne? Tai yra turbūt labiausiai nemylimas kol kas Lietuvos žmonių Europos Sąjungos politikos instrumentas, tačiau aš pastebiu, kad auga pasitikėjimas euru taip pat kiekvienais metais ir tai yra natūralu, nes net ir Prancūzijoje, net ir Vokietijoje įvedus eurą prieš 20 metų iš esmės meilės nebuvo tai valiutai. Jai reikėjo išsiauginti per 10 metų. Bet buvimas bendroje valiutų erdvėje, ar ne, bendros valiutos erdvėje, galimybė ne tik tai panaikinti transakcijų kainas ir laisvai atsiskaityti visoje Europoje, bet ir galimybė būti daug labai patikima valstybė Lietuva yra labai svarbi. Dar galiausiai, tie, kurie ilgisi lito, aš primenu, kad ant euro monetų yra vytis, kuris šoliuoja nuo Portugalijos iki Ispanijos, iki Suomijos ir kitų valstybių. Ir daro labai nuostabią reklamą mūsų Lietuvai ir mūsų istorijai. Aš dabar galvoju, jeigu moksleiviams, kurie mus stebi, reikėtų kada nors rašyti testą kontrolinę apie Europos Sąjungą, paminėti svarbiausius įvykius, ar jie galėtų sakyti, kad tai yra euro įvedimas ir prisijungimas prie Šengeno erdvės. Aišku, be paties įstojimo jau į Europos Sąjungą. Be jokios abejonės, tai yra tie du, na, turbūt svarbiausi Europos Sąjungos projektai, nes jeigu paklausite žmogaus Azijoje ar Jungtinės Amerikos valstijose ar Latino Amerikoje, ką jie žino apie Europos Sąjungą, dažniausiai žmonės pasaulyje žino, kad tai yra unikali pasaulyje erdvė, kur žmonės juda laisvai, mokosi laisvai, gyvena laisvai, dirba laisvai visoje erdvėje, tai yra visiškai unikalu. Ir unikalu taip pat, kad ši erdvė turi vieną valiutą, bendrą valiutą, tai irgi unikalus pasaulyje projektas. Tai žinoma, kad buvimas viduje ir ten yra pilna integracija į šią sąjungą. Trečia data, turbūt, kuri labai svarbi, tai yra Lietuvos pirmininkavimas Europos Sąjungai. 2013 metais labai sudėtingų laikotarpių, kai Lietuvai teko suderėti ir daugiametį Europos Sąjungos biudžetą, teko čia Vilniuje globoti labai sudėtingą, audringą, dramatišką rytų partnerystės susitikimą. Ir Lietuva tą egzaminą išlaikė labai gerai. Mes pirmą kartą pirmininkavome visą Europos Sąjungai ir iki šiol ne tik Briuselėje dažnai ryši žmonės lietuviškus kaklaraiščius, kurie labai buvo populiarūs tuo metu. Suvenyras buvo būtent Lietuvos sukurtas. Būtent, ir labai kokybiškas, fantastiškai kokybiškas, ir dažnai pamatai žmogų su lietuviško kaklaraiščiu, norisi prie jo pribėgti ir pasisveikinti, bet prisimena visi ir labai profesionalią ir talentingą pirmininkavimo komandą. Tai tikrai mūsų stiprino kaip valstybė, sustiprino mūsų diplomatiją ir valstybės tarnybą. Aš Briuselyje tuo metu, būdamas Martino Šulco komandoje, slapta be galo didžiavausi savo valstybę. Monika, iš tikrųjų, jūs esat tokią įdomią mintį pasakiusi, kad dabar jūsų namai yra visa Europa. Antra vertus, jau mes šiek tiek kalbėjom apie tą nepilną vertiškumo jausmą, kai Lietuva tik įstojo. Vis tiek tai nėra nei Vokietija, nei Prancūzija. Ar dabar jau, kai įvestas euras, kai bendra valiuta, kai bendra erdvė, nereikia vizų ir taip toliau, to nepilną vertiškumo yra sumažėję? Na, aš manau, kad kalbant apie tą nepilną
pilna vertiškumo jausmą, tai niekada nebus taip, kad stop, viskas, jau jis išgyvendintas ir iš visuomenės išmestas. Man atrodo, kad jis slopsta pamažu. Ir kaip jau minėjau apie savo asmeninę patirtį, kai atvažiavau į tą tokį daugia kultūrinį miestą, man pačiai buvo gal tam tikrais momentais ne visai jauku, bet galų gale, kai supratau, kad na, ne geografinė kažkokia padėtis, o mano buvimas muzikoje ir mano noras mokytis tos muzikos ir talentas atsiskleidžia ir kažkaip susibalansuoja visoje toje bendroje erdvėje. Tai yra svarbiausia, o ne tai, iš kokio aš geografinio taško esu atvykusi į tą į Londoną. Tai man atrodo, kad taip, kaip aš jaučiausi savo universitete, taip ir mes Lietuva po truputį atsikratome to jausmo. Gal neatsikratomo, jis, kaip jau ir sakiau, jisai po truputį slopsta. Ir tai yra, manau, kad normalu. 2015 metais jums yra svarbus įvykis istorijoje jūsų ir galima sakyti Lietuvos istorijoje dalyvavote Eurovizijoje ir 2015 metai jau nemažai metų Lietuva Europos Sąjungoje buvo. Ar po Eurovizijos pamatėt tą Europą kažkaip kitaip, kad jinai dar mažesnė atrodo? Galų gale, kiek apskritai to europietiškumo jaučiasi pačioje Eurovizijoje, galvant apie tai, kad tai nėra tik Europos Sąjungos šalis? Na, aš Euroviziją vertinčiau kaip tokį mažą gurkšnį ir mažą pažinimą Europos, nes na, vėliau išvykau studijuoti į Londoną, kur tokio europietiškumo tikriausiai pajaučiau dar stipriau ir dar gausiau. Bet iš tiesų tai buvo labai galbūt toks labai malonus suvokimas, nes vieną dieną reikėdavo būti Vokietijoje, kitą dieną Amsterdame kokiam. Tai jo, iš tiesų tai buvo toks susivokimas, kad viskas arčiau negu man atrodė čia būnant Lietuvoj. O pačioje Eurovizijoje, tai galbūt tos Europos nebuvo taip, kaip jau ir labai smarkiai pažinti. Na, nes vis tiek visi buvom susikoncentravę į savo pasirodymą ir ta komanda buvo lietuviška labai aplinkui. Bet kaip jau ir minėjau, tai pati Eurovizija ir tas laikotarpis Eurovizijos nebuvo vien apie pusfinalį ir finalą. Buvo daug tokių įvairių renginių, kuriuose reikėjo sudalyvauti ir tada tą Europą pažinti kur kas iš arčiau ir prisijaukinti ją. Turim moksleivio klausimą, beje, dar turit 15 minučių užduoti ir daugiau klausimų Facebook'e, kur stebit transliaciją arba internete. Tai klausimas toks, ar galima sakyti, kad Lietuvos ir kitų valstybių prisijungimas prie Europos Sąjungos tapo ir Europos Sąjungos sėkmės istorija? Arnoldai? Tikrai taip. Ir ypatingai 2004 metų plėtra, tai vadinamas Big Bang'as, didžioji plėtra, yra tikrai įrašyta Europos Sąjungos istorijoje kaip vienas svarbiausių įvykių jos istorijai. Šalia Berlyno sienos griūties, šalia Romos sutarties, tai iš esmės fundamentalus žingsnis ne tik tai mums, bet visai Europai, nes iš esmės simboliškai buvo rytų ir vakarų Europa suvienita po tiek daug metų. Aišku, vis dar iki galo tai nepadaryta, kalbėjome apie Ukrainą, Moldovą, Sakartvelą, tačiau simboliškai tai buvo didžiulis žingsnis ir istoriškai be galo svarbi data. Iš tikrųjų, kalbant apie Sakartvelą, Ukrainą, Moldovą, apie kurias jau užsiminėm, dabar Lietuva yra joms savotiška patarėja, net ne savotiška, o patarėja. Ar pavyzdžiui jo žiūri į Lietuvą? Tikrai taip. Tas regionas yra man labai artimas, aš su juo daug dirbau, dar būdamas Europos parlamente. Iš tikrųjų, Ukrainoje lankiausi 50 kartų, turbūt dažniau nei savo gimtame Panevėžyje. Ir kiekvieną kartą mane ten žavėjo ir kartu ir jaudino na, žmonių požiūris į Baltijos šalis, į Lietuvą, kad jie viską atiduotų, kad būtų mūsų vietoje. Kad jie turėtų bent jau galimybę būti ten, kur mes esame. Ir tai kartais mane kvėpdavo suprasti, kaip mes irgi neįvertiname tikrai mūsų istorijos ir mūsų tranzicijos ir mūsų visos kelionės, nes iš tikrųjų toms valstybėms iki šiol yra
kova dėl išlikimo, dėl laisvės, dėl nepriklausomybės, dėl teritorinio suvereniteto, ar ne? Tai yra valstybės, kurios turi okupuotas teritorijas ir Moldovoje, ir Sakartvele, ir Ukrainoje, kur yra nematoma kova su korupcija, oligarchija ir labai sunkiomis reformomis. Tai iš tikrųjų iš vienos pusės liūdna, iš kitos pusės supranti, kaip gerai, kad mes greitai startavom ir mobilizavomės kaip valstybė, kaip visuomenė ir kaip politinė klasė, nes vis dėlto Lietuvoje ir kairė, ir dešinė palaikė iš karto vakarų integracijos kryptį, kas neleido Lietuvai prarasti laiko, kaip antai Ukrainoje ar kitose valstybėse. Kita vertus, tai yra istorinė galimybė Lietuvai būti ne tik tai gavėja, Europos Sąjungos investicijų ir visų laisvių, bet ir davėja. Čia yra mūsų istorinė galimybė jau patiems būti naudingiems kitoms valstybėms, būti pavyzdžiu. Ir tikrai Lietuva ir Latvija ir Estija ten mato kaip pavyzdį. Mūsų reformos kelias jiems yra daug įdomesnis nei Prancūzijos ar Vokietijos ar Portugalijos pavyzdys, nes jis yra artimesnis. Mes išgyvename tą patį, ką jie šiuo metu išgyvena ir dėl to Lietuvai tai yra, manau, na, nuostabi tokios mentorystės patirtis. Vis išsitraukiu telefoną, nes keliauja jūsų klausimai. Klausimas dar Monikai, kiek Eurovizijoje atsispindi Europos Sąjungos valstybių santykiai? Aš dar turiu tokį mažą papildymą prieš tai buvusiam klausimui. Iš savo perspektyvos man dvi labai ryškios moteris iš kart iškyla prieš akis, tai yra Asmik Grigorian, dirigentė Tyla. Tai man atrodo, kad šitą sąrašą tokių menininkų mes tikrai galėtumėm papildyti ir kad mes tikrai ne tik imam, bet ir duodam Europai labai ryškių ir stiprių kūrėjų. O atsakant į šį klausimą, gal galėtumėt pakartoti? Kaip Eurovizija atsispindi Europos Sąjungos santykiai, Europos Sąjungos valstybių santykiai, kiek jos ten pakonkuruoja, pakonfliktuoja, o gal kaip tik palaiko vieną kitą? Na, man atrodo, kad ne Europos Sąjungos, bet kaimynių draugystės labiau pasižymi. Ir tikriausiai, jau kaip ir sakiau, tai labiau esi vis tiek susikoncentravęs, kai išvyksti, bent jau mano tokia asmeninė patirtis, labiau kažkaip ne apie santykį kažkokį galvoji su valstybėmis, bet labiausiai aš kaip atlikėja koncentravausi tiesiog į gerą pasirodymą ir komandą labiau vis tiek iš to savo rato. Dar klausimas Arnoldui, ar priverstinis Ignalinos atominės elektrinės uždarimas didelis praradimas Lietuvai? Aš tikrai manau, kad ne. Taip tuo metu tai dominavo viešoje nuomonė ir referendumo, kaip tik irgi kampanija 2003 metais. Tačiau šiandien žiūrint iš perspektyvos ir turint omeny Europos žalį kursą, ar ne, ir kartu atominės saugos, problema. Mes esam labai sunerimę, tarkime, dėl Astravo ar ne elektrinės statymo Baltarusijoje šalia Lietuvos sienos. Tai turbūt šiandien galime pasidžiaugti, kad tuo metu tie baisieji vadinamieji Briuselio biurokratai vis dėlto priveikė Lietuvą uždaryti, ne tik tai Lietuvą, bet ir Bulgariją ir kitas valstybės uždaryti sovietinio tipo reaktorius, kurie tikrai buvo nesaugus, kurie ilgą laikę prasme buvo neperspektyvus. Ir tas uždarimas sąlygo Europos Sąjungos pačios bendrą interesą ir bendrą finansavimą to projekto. Net 30 metų, nes Ignalinos uždarimas pasibaigs tik tai 2038 metais. Bet yra ir kitų nuomonių, kiti sako, blogai, kad uždarėm, nereikėjo. Reikėjo uždaryti bet kuriuo atveju, anksčiau ir vėliau. Skirtumas būtų toks, kad mes už uždarymą būtumėm mokėję patys. O tie 5 milijardai eurų, kuriuos Europos Sąjunga per tuos 30 metų mums skyrė uždarymui, yra didžiulė pagalba. Tai yra europinis solidarumas. Mums vieniems būtų buvę daug sunkiau. Dar vienas moksleivių klausimas, tikrai labai superiniai klausimai, ačiū Jums, kad siunčiat. Ar ekonomiškai stipresnės šalies atstovai turi svaresnį žodį priimant sprendimus nei ekonomiškai silpnesnės šalies atstovai Europos Sąjungoje? Na, žinote, Paul Henris Pakas, buvęs belgų politikas ir vienas iš įkūrėjų Europos Sąjungos, yra puikiai pasakęs, kad Europos Sąjungoje nėra didelių valstybių, yra tik tos, kurios to dar nesuprato. Taip mūsų dydis skiriasi ir ekonomiškai, ir gyventojų skaičiumi, tačiau vis dėlto
Tik visi kartu mes galime padaryti sprendimus. Net ir Vokietija be Europos Sąjungos negali būti globali žaidėja. Ir taip, kaip veikia Europos Sąjunga, yra labai įdomu, nes tai yra tokios pozityvios diskriminacijos sąjunga, kur mažieji gauna daugiau balso ir daugiau galių negu didieji. Ką aš turiu meni? Europos parlamente, tarkime, Malta ir Luksemburgas proporcionaliai turi gal 10 kartų daugiau parlamentarų negu Vokietija vienam gyventojui. Taryboje taip pat mažos valstybės turi daugiau balsų nei didžiosios, ar ne? Ir kaip minėjau, kiekviena valstybė turi po vieną komisarą. Vienas vokietis, vienas prancūzas, ar ne? Vienas lietuvis. Ir kiekviena valstybė turi galimybę pirmininkauti Europos Sąjungai kas 14 metų, nepaisant jos dydžio ar jos ekonominės galios. Tad aš nežinau kitos institucijos pasaulyje, kur iš tikrųjų mažosioms valstybėms yra tiek daug galimybių pasireikšti ir išreikšti savo valią ir įtakoti didelį ir bendrą sprendimą. Ir pavyzdžiui, Lietuva, ypatingai Rusijos-Ukrainos konflikto akivaizdoj, tikrai smugiavo virš savo svorio. Ir jos nuomonė ir jos įtaka buvo daug didesnė tai bendrai Europos Sąjungos politikai, negu sufleruotų jos dydis ar ekonomikos dydis. Gerai, bet jeigu žiūrim dabar į neformalius santykius, nu va praktinė situacija, sako kažką Vokietija ir sako kažką Lietuva, ar nebus taip, kad vis tiek paklauso labiau Vokietijos? Na, žinote, natūralu, kad dydis svarbus yra, bet viena Vokietija negali nieko nuspręsti. Ir netgi Vokietija ir Prancūzija, kurios anksčiau dviese 15, tarkime, narių sąjungoje turėdavo galimybę iš tikrųjų diktuoti savo sąlygas, dabar nebegali. Dabar jau reikia didelės koalicijos valstybių, dabar reikia įtikinti kitus, kad tavo idėja yra gera ir tai yra puiku, nes tokia ir yra demokratijos esmė, kad yra nuomonių įvairovė, yra tikrai skirtingos pozicijos ir reikia įtikinti kitus, jeigu iš tikrųjų nori, kad patikėtų tavimi. Tad šiandien tikrai Europos Sąjunga, kaip minėjau, nėra nei vienos didelės valstybės. Kalbant apie šiandieną, būtent Europos Sąjungoje, toks įdomus laikotarpis, Didžioji Britanija, štai neseniai pasitraukė ir dabar svarstoma, kokia Europos Sąjunga tokia pati turi likti, ar turi keistis, persvarstyti savo idėją ir mes panašų klausimą gavom, ar tai, kad po Brexito sumažėjus Europos parlamento narių skaičiui ir Europos liaudės partijos procentiniam narių skaičiui turės kokios nors įtakos parlamento priimamiems sprendimams, ar jie neradikalės? Koks gudrus klausimas, jau čia reikia labai daug žinoti labai apie Europos Sąjungą. Informuoti mūsų moksleiviai, turbūt moksleivis, kuris parašė, galbūt mokosi Europos parlamento mokykloje ambasadorėje. Gera žinia, kad Jungtinė karalystė neišstoja iš Eurovizijos. Tai aišku, jiems ten dažniausiai labai nesiseka, būna šalia galo kartu su prancūzais, tačiau bent jau kitose europiniuose kontekstuose Britai lieka ir mes pasilgsime jų ir jumoro jausmo, ir fantastiško iškalbos ir panašiai, ir jie niekur neišeina iš Europos. Tikrai jie liks labai artimi partneriai. Europos parlamente iš tikrųjų pokytis galių yra, taip sumažėjo keletas grupių, tiek Liaudės partija, tai yra dešinės pakraipos frakcija, tiek ir kairės pakraipos frakcija Europos socialdemokratų. Tačiau vis dėlto išliko pagrindinė iniciatyva tarp keturių grupių parlamente. Konservatorių, socialdemokratų, žaliųjų ir liberalų. Ir tos keturios grupės yra beveik 70% viso Europos parlamento. Tai yra labai stipri proeuropietiška dauguma, kuriai dabar, kadangi joje yra labai stipriai žaidžiantis liberalai ir žalieji, yra svarbios ir svarbesnės negu anksčiau žalio kurso idėjos ir liberalios idėjos, ar ne žmogaus teisių, teisės viršenybės, nediskriminacijos klausimai. Tad Europos parlamentas yra labai spalvingas, labai įdomus, bet tikrai labai proeuropietiškas. Monika, pati buvot Didžiojoje Britanijoje, kai jinai traukėsi iš Europos Sąjungos. Kaip matėt tą procesą? Kiek ten dilemų žmonės sprendė? Na, dilema tikrai, manau, kad ne viena ir buvo labai labai didelis sąmyšis, tai tiek, na, iš tiesų, tai man atrodo, kad tai, jog į gatves plūdo žmonės ir pro juos nebūdavo įmanoma praeiti, kai jie mitinguodavo ir norėdavo, išsakydavo tą savo norą likti Europos Sąjungoje, o tų, kurie visgi nenorėjo, buvo žymiai mažiau. Man atrodo, kad labai aiškiai pasako ir jų pačių nuomonę apie šį sprendimą. Iš mano muzikinės tokios patirties ir matymo, kaip muzikos industrija yra sumišusi, tai mano atrodo patirtis irgi yra tokia, kad
na, visi, niekas nežinojo, kaip dabar bus, kaip reikės atsivežti atlikėją į Europos Sąjungą iš Britanijos ir tai kėlė labai didelį sąmyšį. Jeigu bandytumėm jau po truputį apibendrinti pamoką, pradėjom nuo atsivėrusių sienų, daug kas daugelį metų įvardijo tokį kaip didžiausią privalumą Europos Sąjungos. Dabar aš kalbėjau su devintokė visai neseniai. Sakau, va, kas tau yra Europos Sąjunga? Ir jinai įvardijo tokius dalykus kaip taika, žmogaus teisės. Aš suprantu, kad jos suvokime Europos Sąjunga jau yra visai kitokia. Kaip atrodo, kodėl pakito tas suvokimas? Rūta, puikus pastebėjimas. Aš tą patį pastebėjau keliaudamas po mokyklas. Ir jau turbūt, nežinau, gal 200 mokyklų teko Lietuvoje aplankyti ir stebėjausi, kaip skirtingai vaikai, moksleiviai reaguoja į tai, kas jiems yra Europos Sąjunga, nei tarkime jų tėvai ir seneliai, ar ne, su kuriais susitikdavau bendruomenėse, bibliotekose ar savivaldybių salėse. Ir dažniausiai su vyresnėje karta klausimai būdų apie pinigus, Europos Sąjungos investicijas ir žodžiu, tokius labai kietus ir sudėtingus, skausmingus klausimus apie socialinę atskirtį Lietuvoje, apie švietimą, apie sveikatą. Tačiau dauguma moksleivių visų pirma kalbėdavo apie laisvės. Laisvę keliauti, laisvę mokytis, Erasmus plus, Europos solidarumo korpusą. Ir dažnai kalbėdavo apie taiką, yra taikos idėja. Ir gal tik tai aštuntas ar ketvirt ar devintas moksleivis paminėdavo Europos Sąjungos investicijas. Ir mane tai džiugina. Mane tai džiugina, nes tai rodo, kad dabartinė karta, ypatingai ta, kuri jau gimė Europos Sąjungoje, ją priima labai natūraliai ir jaučiasi kaip tikrieji ir visavertiški Europos Sąjungos piliečiai ir šiek tiek dingsta tas išlaikytinio mentalitetas, kurį tikrai mums reikia išgyvendinti iš savęs, galvodami, kad kažkur mus ten kažkas šelpia, kažkokia yra melžima karvė Europos Sąjunga arba darbinis jautis, ant kurio gali užkrauti visas bėdas. Ne, mes patys esame Europos Sąjunga. Europos Sąjunga Lietuvoje nepasibaigė, jinai čia prasideda ir mes patys ją kūrėme. Jau visai nebeturim laiko, bet vis tiek negaliu nepaklausti, ar būtų suteikta galimybė Rusijai įstoti į Europos Sąjungą, jeigu taip, ar Rusija galėtų jaustis pilna verte šalis kitų šalių atžvilgių? Teoriškai ir hipotetiškai šnekant, Rusija turi galimybę ar ne pretenduoti Europos Sąjungą, nes tai yra Europos valstybė, bent jau dalis jos. Tačiau yra labai svarbus Kopenhagos kriterijai, kurie apibūdina demokratijos, žmogaus teisių, teisės viršenybės padėti valstybėje. Tai šiandien valstybė tikrai to netitinka, bet duok die. Ir manau, kad tai būtų geriausias Lietuvos interesas, kad vieną dieną mes matytume šalia mūsų demokratišką, laisvą ir kaimynės gerbiančią valstybę. Ir čia turbūt būtų, na, didžiulė svajonė, jeigu mes visi būtume kartu vienoje šeimoje. Tačiau šiandien tai yra sunkiai įsivaizduojama. Monika, pabaigai. Dabar žiūrėjau mūsų moksleiviai ir galvoju, tai kokia man nauda galų gale iš tos Europos Sąjungos? Jeigu reikėtų įvardyti vieną dalyką, kokį įvardytumėt? Na, aš manau, kad mes apie tą dalyką labai šiandien tą visą valandą ir kalbam apie laisvę. Dėl to, kad mes galime laisvai keliauti. Mes galime laisvai mokytis bet kuriame Europos taške, galime pažinti tą multikultūrinius miestus ir juose taip pat išmokti tos laisvės, pažinti tą laisvę ir kad laisvė mums nebūtų savoka, o tai būtų mūsų natūrali būsena, kurioje mes jaučiame. Kągi, aš dėkoju dainų autoriai ir atlikėjai Monikai Linkytei, taip pat Europos komisijos atstovybės Lietuvoje vadovui Arnoldui Pranckevičiui. Su jumis bendravau aš Rūta Kupetytė. Ši pamoka rengta kartu su Jungtinių Valstijų ambasada, taip pat Europos komisija padėjo parengti ir ačiū visiems, kurie stebėjo. Žinau, kad tikrai stebėjo Marijampolės Sūduvos mokyklos moksleiviai. Tai ačiū jums, ačiū visiems už klausimus ir linkiu gražaus ilgesnio savaitgalio. Mes turėjome galimybę nuspręsti, ar norime būti Europos Sąjungos dalimi. Už nubalsavo ne 91% mūsų. Ir 2004 metų gegužės 1-ąją prisijungėme prie tų, kuriems rūpi žmogaus laisvė, orumas ir lygybė. Kadenciją baigusi prezidentė Dalia Grybauskaitė patvirtina. Tapome tvirtesni ir saugesni. Didžiuokimės Lietuvos pažanga. O mes ir toliau nenustojame stengtis ir tikime savo laisvės banga.